Taip, taip ir rytais. Kalbinat mane, tai pasilgau. Fuh. Karštoka čia. Ane, pajutai, kad karšta čia. Prakaitas pamuša. Labai grasi įtampios varžybos. Labai gražių dėjimų šiandien. Nu, čia kokie čia gražiuot. Paprasti dėjimukai tokie, nu leidžiat ir ko nedėt. Nu. Kodėl broliui neleidžiat pasireikšti? Jisai jau prisireikšė. Ir ateityje viskas. Tai gerai, jisai išėjo, statistiką pažiūrėkit. Tvarką padarė, išėjom į priekį ir viskas. Nu, užtenka jam. Šiaip sunkios rungtynės? Nu, šiaip, žinot, galėtų būti lengviau, bet iš tikrųjų mes labai dar daug tokių dalykų darom, kur jau reikia su kiekvienom varžybom tobulėti, bet žiūriu, ir šiandienos varžybos buvo, kur mes biškį ne tą darom, ką reikalaujo treneris, ypač gynyboj. Tai vat, aš manau, kad bus analizė ir darysim išvadas. Devynios draugiškos, devynios pergalės. Ką tai parodo? Nu, parodo, kad mes stipri kol kas, kol vis tiek čia draugiškos. Nėra tokios įtampos, nėra nieko, eina rotacija. Per Europos čempionatą visai kitai bus ir negalim tikėtis, kad bus taip lengvai kaip čia, kol kas viską laimė. Ten visai kitoks bus nusiteikimas ir priešininkų. Ir mes turim išeiti visai su kitokiu nusiteikimu. Dar daugiau atiduot turim save. Tai gal dar geriau bus negu dabar? Daug dėvė. Nu, suprantat, geriau. Svarbu, kad blogiau nebūtų. Todėl, kad kaip yra, dabar laimim vis tiek. Svarbu, kad blogiau nebūtų. O geriau, taip, naip, čia tik tai spėlionės. Pažiūrėsim, kaip bus. Reikia dar daug, todėl, kad tikrai yra daug kur tobulėti yra. Baudas šiandien metė prasto, kai treneris linkęs dalį nurašytų pramestų dėl naujų kamuolių, su kuriais žaidė. Taip, gal žinot, irgi tas toks pasiteisinimas gal nekorektiškas, todėl, kad kamuolys ir jisai nerinksim ir per čempionatą, nerinksim tos kamuolius, su kokiu norim žaisti, bet iš tikrųjų, kaip aš krepšikai, mes visą mėnesį treniravome su vienu kamuoliu, o čia atvažiavom vieną treniruotį, padarėm tik tai su to kamuoliu. Iš tikrųjų, jie visai skirtingi šitie kamuoliai ir aš manau, kad žaidėjom reikia daugiau laiko pripras prie tų kamuolių, bet ant kamuolių lengviausiai nuverst bėdas, bet turim patys išvadas daryti, daugiau pamest rytoj baudas ir per rungtynės įmest nors 75%. Dar jūs sakot, kad komandai dar reikia daug kur tobulėti. Kaip jum pačiam atrodo, kad ar jau esat įgijęs tą geriausią sportinę formą? Nu, žinot, kaip nėra ribų. Pas žmogų nėra ribų. Jisai gali tobulėti, bet aš manau, kad dabar jisų neblogiausiai sportinėje formoje ir jisų pasiruošęs žaisti, atiduot visos jėgos. Svarbiausia, sakau, žinot, kai forma krenta tada, kada traumą gauni. Kada nėra traumų, kada niekas neskauda, tu jautiesi gerai, tu gali judėti, tu gali atiduot save 100% ir padėti komandai labiau. Nu, atrodo, pratinkai pašnekėjom, ne? Nu, Svarbiausia, kad aš nieko neklausiu. Nu, jo, svarbu, ne, tu neklausk, todėl, kad neišės interviu. Gerai, kiek.